Kelionę tęsėme pietinę Anglijos pakrantę. Išvažiavus iš Veimato sustojame prie Osmingtono baltojo žirgo. Tai didelis figūrinis piešinys kalvos šlaite netoli Osmington kaimo Dorseto grafystėje. Savotiškas meno kūrinys vaizduoja raitelį ant žirgo jojantį Londono link. Jis sukurtas 1808 metais karaliaus Jurgio III garbei. 85 metrų ilgio ir 98 metrų aukščio milžiniška figūra, kurta nukasus viršutinį dirvožemio sluoksnį ir atidengus baltą kalkakmenį esantį po juo. Dedildo didinga natūralaus kalkakmenio arka susiformavusi jūros periodu. Šalia romantiškas smulkių akmenukų pliažas. Bangoms skalaujant krantą girdisi vienas į kitą besitrinančių akmenukų malonų šnarėjimas. Pakrantė tęsiasi įspūdingai balti ir statūs kalkakmenio šlaitai. Ant kalno įrengtas tikrai gigantiškas kempingas. Matosi, kad tai labai populiari poilsio vieta Anglijoje. Už keliasdešimt kilometrų sustojame prie kitų pakrantės kreidinių olų, vadinamų 7 seserimis. Jos yra Sasekso grafystėje South Down nacionaliniame parke. Pavadinimas kilęs iš 7 kalvų sudarančių olų grandinę. Uolos susiformavo kreidos periode, maždaug prieš 100 milijonų metų. Aukščiausia uola siekia beveik 80 metrų virš jūros lygio. Seven Sisters dažnai vaizduojamos filmuose, televizijos laidose ir mene. Uolos nuolat keičiasi dėl jūros erozijos, kas lemia reguliarų uolų griuvimą. Pernakvoję mažame Castings miestelyje, kitą dieną aplankome garsų Rie miestuką. Rie yra rytų Sasekso grafystėje, pietryčių Anglijoje, nuo jūros nutolęs apie 3 kilometrus. Tai vienas iš seniausių ir geriausiai išsilaikiusių viduramžių miestų Anglijoje. Jo istorija siekia anglosaksų laikus. 13–14 amžiuje Rie buvo vienas svarbiausių Anglijos uostų. Bėgant metams Rie apylinkių pakrantė keitėsi dėl gamtos procesų ir žmogaus veiklos. 13 amžiuje miestas buvęs prie pat jūros vėliau nuo jos gerokai nutolo. Dažnai kentėjęs nuo prancūzų antpuolių buvo apjuostas gynybinė siena. Keletą šimtmečių iki pat 19 amžiaus Rie buvo žinomas kaip kontrabandininkų centras. Iki šiol išlikę tamsių tunelių ir slėptuvių naudotų kontrabandai. Dabar miestas garsėja akmenimis grįstomis gatvelėmis ir gerai išsilaikiusiais Tudorų ir Džordžų laikotarpio pastatais.
Pasivaikštome po jaukias miesto gatveles, užsukame į 12 amžiaus bažnytėlę. Judame Londono link. Šiandien atiduosime nuomotą automobilį ir praleisime kelias paskutinės kelionės dienas Anglijos sostinėje. Šiandien Londonas, vienas žymiausių pasaulio miestų, toliau žavi lankytojus savo unikaliu istorijos ir modernizmo deriniu. Mūsų kelionė prasideda pietų Kensingtono rajone, kur įsikūręs garsusis gamtos istorijos muziejus. Tikras evoliucijos ir gamtos paslapčių lobynas. Įspūdingame Viktorijos laikų pastate ekspozicijos nuo milžiniškų dinozaurų skeletų iki smulkiausių vabzdžių eksponatų. Vos už kelių žingsnių nemažiau įdomus mokslo muziejus. Čia galima pamatyti pirmas garo mašinas ir apsilankyti interaktyvioje kosmoso tyrinėjimų ekspozicijoje. Vieną popietę aplankome seniai matytas mylimas giminaites. Maloniai pabendravome ir buvome pavaišinti nuostabiais pietomis. Užsukame į šalia esantį milžinišką prekybos ir laisvalaikio centrą, įsikūrusį buvusioje elektrinėje. Žavi interjeras, kuriame išsaugota daugybė elektrinės įrengimų ir jų detalių. Persikėlę į rytinę miesto dalį, atsidūrėme prie Londono Towerio. Ši tvirtovė stovinti jau beveik 1000 metų saugo karališkas brangenybes ir daugybę paslapčių. Kiekvienas akmuo čia alsuoja istoriją. Senosios sienos tikrai mena ne tik Anglijos karalius, bet ir daugybę žymių kalinių, kuomet čia veikė kalėjimas. Beje, Toweryje beveik 600 metų veikė zoologijos sodas. Dabar toje vietoje galima pamatyti gyvūnų skulptūrų. Praeiname pro didelį puošnų varną. Varnai yra oficialūs Londono bokšto gyventojai, laikomi karališkaisiais paukščiais. Sakoma, kad jei varnai kada nors paliks Towerį, karalystė žlugs. Ši legenda siekia Karolio II laikus. Bokšte paprastai gyvena 6-7 varnai. Varnais rūpinasi specialus prižiūrėtojas, vadinamas Ravenmaster. Tai prestižinės bokšto sargybinių pareigos. Juodaplunksniai maitinami šviežia mėsa ir specialiais varnų sausainiais mirkytais kraujyje. Paukščiams šiek tiek apkarpomi sparnai, kad jie negalėtų nuskristi per toli. Šie varnai
yra unikalus Towerio elementas, jungiantis istoriją, legendą ir gyvąją gamtą viename iš seniausių Londono paminklų. Šie juodieji paukščiai simbolizuoja tęstinumą ir tradiciją, kuri britų kultūroje ypač svarbi. Šalia Towerio ikoniškas tiltas vadinamas Tower Bridge. Šis neogotikinis statinys ne tik jungia Temzės krantus, bet ir simbolizuoja miesto tradicijų ir inovacijų harmoniją. Tarp bokštų du pėsčiųjų takai, esantys 44 metrų aukštyje virš upės. Iki 1910 metų jais eidavo pėstieji, kai tiltas būdavo pakeltas. Šiandien ne kiekvienas išdrįsta pereiti stiklinėmis tilto grindimis. Kelionę tęsėme Westminsteryje, Čerčilio karo kambarių muziejuje. Šis požeminis bunkeris, iš kurio Winstonas Čerčilis vadovavo Britanijai Antrojo pasaulinio karo metu, dabar atviras lankytojams. Čia galima pajusti karo meto įtampą ir svarbių sprendimų svorį. Einant be gido tenka nemenkai paklaidžioti, kol randame išėjimą. Saulė leidžiantis Londono panoramos šviesos atsispindi Temzėje, primindamos, kad šis miestas tai ne tik istorijos liudininkas, bet ir nuolat besivystantis gyvybingas metropolis, kviečiantis atrasti vis naujus savo sluoksnius. Paskutinę dieną praeiname pro karališkuosius Bukingemo rūmus ir garsėje Malgatve pasiekėme Trafalgaro aikštę. Čia vienoje iš seniausių Londono kavinių išgeriame kavos ir judame oro uosto link. Kelionė po Jungtinę karalystę pranoko visus mūsų lūkesčius. Tai viena įspūdingiausių ir nuostabiausių mūsų kelionių. Jei patiko šis video, prašome paspausti nykštį į viršų ir tapti mūsų prenumeratoriais.